песня по кейсменту тяну. Келаш една. Знаеш ли? Къде твое не гивено. Mano. Kieno? Mano. Tavo? Ai, tu paspaudi? Bet man tai tu paspaudi. Aš paspaudžiu. Tu paspaudi. Aš paspaudžiu, nes man fainai buvo. Man labai fainai. Mes labai sveikinam. Tu turi namus. Mantas. Esu labai laiminga. Laiminga? Rinkis mane. Renkuosi tave. Ačiū tau. Ko tu vardu? Elvina. Elvina! Ačiū labai, kad pasirinkai mane. Aš nežinau, kad ten Donio daina yra. Ir aš iš tikrųjų aš toks kaimas, iš tikrųjų nežinau tų dainų lietuviškų labai daug. Ir man pasirodė labai graži daina. Ir atlikimas buvo labai fainas. Ir aš paspaudžiu. Elvina, papasakok šiek tiek apie save. Mes norim sužinoti, iš kur tu, kiek tau metų? Aš esu iš Kelmės rajono. Jinai yra iš Kelmės rajono. Okay. Ir man yra 14 metų. Jie yra 14 metų. 14 metų? Taip. Gerai. Žiūrėjai praeitais metais Lietuvos balsą? Taip žiūrėjau. Taip jinai žiūrėjo. Turėjai minčių dalyvauti pirmą sezoną? Turėjau, bet bijojau. Nedrįsai, ne? Jinai truputėlį bijojo, bet ir dabar nebijojau. Kas nutiko per metus, kad išdrįsai ateit? Nežinau, gal tiesiog pamačiau, kad taip nėra baisu ir tiesiog nusprendė ateiti. Jei buvo nebaisu ir nusprendė ateiti ir laimėti. Jūs puikus atstovas, Mantai. O man šiaip įdomu, kaip mokytojai labai baisi atrodo ten stovint? Ne, tikrai ne. Ne? Tiesiog dainuoju publiką ir viskas. Aš tai labai džiaugiuosi, tiesiog pasakęs, kad tu dainavai mano dainą. Mums visiems yra garbė didžiausia, kuomet jauni žmonės, dalyviai ateinantys dainuoja mūsų dainas. Aš labai tikiuosi, kad Mantas mano kandidatūrą ateičiai neatmes mano kūrinių. Ačiū labai. Džiaugiuosi, kad tu keliauji toliau. Tikrai, nuo širdžiai. Jinai daugiau nebedainuos tavo dainų. Kodėl? Dainuos? Eik, tu yra gražių dainų. Ne? Aš labai tave sveikinu, patekus Lietuvos balso šeimą. Labai, labai. Taip, paplokim. Labas. Linkėjimai Kelmiai. Gerai, parvešim. Ei. Eina, palydėsiu tave.